Sveiki, dažnai iškyla klausimas, kas tai yra per prietaisas. Lietuviškai dažnai vadinam stygų prispaudėjų, spaustuku. Standartiškai internete rasi pavadinimą kapo, kapodasteris. Ir mes juo prispaudžiame visas stygas. Nori groti gitarą, atsisiūs programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Tai nereiškia, kad jums jį turint nereikės kankinti su bar akordais, kada vienu pirštu prispaudžiam visas stygas. Jis naudojamas tonacijos keitimui. Kada mes turim tą pačią dainą, pavyzdžiui, akordus, bet man dainuot nelabai patogu. Aš prispaudžiu ir viskas truputį suplonėja. Kaip aš sakau, kai pasakojai apie septynis ožiukus, vilkui biškiai liežuvį paplonino. Dažniausiai aš susirandu savo patogią tonaciją dainuoti, nes jeigu daina dainuoja vaikinas, merginai bus per žemai ir dažnai teks aukštinti tonaciją, ne, prispausti arba atvirkščiai. Taigi jie ne tam, kad išvengti barą akordo, bet kad pakeisti tonaciją. Jūs randat prieš dainą parašytą kapo 3 ir akordas AM, ir mes poziciją naudojom kaip AM akordo, bet iš tikrųjų čia jau ne AM akordas, ne CM. Jeigu mes grotume be jo, ir tokia akorda vadintume C. Bet kad būtų paprasčiau, gitaristai visą laiką stengiasi supaprastinti, palengvinti savo užduotį. Ir tokiu būdu keisti tonacijas yra labai nesunku su gitara grojant. Naudojame spaustuką ir tiek.